Žalia rodiklė. Laida Žalia rodiklė pristato automobilių centras AutoAkstė. Automobilių kėbulų remontas, konsultacijos, draudžiamųjų įvykių administravimas. AutoAkstė – servisas, kuriuo gali pasitikėti. Sveiki žinių radio klausytojai. Prie mikrofono žurnalistas Vitoldas Milius. Jūs klausote žinių radio laidos Žalia rodiklė. Lietuvos automobilių sporto federacija gyvena ne pačius geriausius laikus. Apie tai kalbėsime su FIA tarptautiniu komisaru, dvi kadencijas iš eilės buvusiu FIA tarptautinio apeliacinio teismo ir tarptautinio tribunolo teisėju, advokatu, Vilniaus universiteto teisės fakulteto dėstytoju Arnu Paliukėnu. Labą dieną, Arnai. Sveiki. Tai kadangi esi... Nu, tikrai, turi daug pareigų, kurių turbūt niekas Lietuvoje niekada neturėjo ir FIA, kad visi suprastų, kas yra FIA, tai yra autosporto federacija. Tai reiškia pati aukščiausia automobilių sporto valdžia, reguliuojanti, na, viską, kas su tuo susiję. Esi teisininkas ir dalyvauji tarptautiniu mastu, reiškia, ir sprendi dalykus, kurie lemia tarptautinių mastų dalyvaujančių lenktynininkų. Na, o Lietuvoje dabar turim tokią situaciją, pavadinkim, kur dažnai gal būna Lietuvos sporto federacijose. Gal papasakok truputėlį, kas čia yra nutikę su tuo mūsų automobilių sportu. Jo, tai sudėtinga turbūt kalbėti, nežinant visų ten kažkokių vidinių virtuvių, bet tą, ką aš matau iš šalies, stengiantis bent kažką tai suprasti, tai turbūt teisiniai, na, pirmiausia dalykai. Tai teisiniai dalykai, tai akivaizdu, kad yra etikos drausmės komisijos dabar sprendimas Vaidoto žalos atžvilgiu kaip sportininko ir ta suspendavimas, apie kurį čia jau daug yra visų rašyta, kalbėta viešo erdvėje ir ta bauda, na, kaip sankcija, jisai yra sankcionuotas. Na, ir dabar sustabdytas, reiškia, tas sprendimo galiojimas, kadangi yra pateikta, kaip suprantu, apeliacija. Tai apeliacija pateikta LASFO apeliaciniam teismui. Dabar nežinau, vėlgi tos vidinės virtuvės yra LASFO apeliacinio teismo pirmininkas gerbiamas Kazys Vasiliauskas, tai yra ir lenktynininkas buvęs, ir kolega, kuris dirba teisinį darbą advokatų kontorai, tai iš tikrųjų, na, yra vilties, kad kažkas tai bus, kažkaip tai tas sprendimas matyt bus peržiūrimas, o aišku, aš negaliu kažkaip tai formuoti, bandyti kažkokių iš ankstinių nuomonių ar panašiai. Man tik tai dėl tų pačių gal to tokio supratimo, aš nežinau, tiesą sakant, aš tikrai gerbiu, man yra tikrai vienas iš pagrindinių dalykų, dirbant automobilių sporte, asociacijų laisvė, tai yra iš tikrųjų nariai, na, renkasi valdžią. Tai čia yra daugumos, kaip sakant, balsas ir viskas tvarkoja, lygiai taip pat tą valdžią, tai turiu omeny ne vien tik tai kažkokią vykdomąją valdžią, bet ir tą pačią etikos drausmės komisiją, ir tą patį apeliacinio teismo ten sudėti, pirmininkai ir taip toliau. Tai, na, aš sakau, aš negaliu galbūt labai taip komentuoti, bet, na, aš tikrai nesu tikras, ar tikrai suprantam, kur yra tos etikos drausmės komisijos, na, tikslai, paskirtis ir taip toliau. Tai yra, man labai norėtųsi, kad tie žmonės, kurie imasi tokių pareigų, na, visgi pasižiūrėtų praktiką, kaip yra automobilių sporte šalia, kituose FIA narėse, kituose kaimynėse valstybėse, na, kuo užsiema panašios komisijos, tai yra, kokius klausimus sprendžia. Iš to, ką aš matau viešoje erdvėje, man truputėlį kyla tam tikrų abejonių, bet sakau, kadangi byla dar vyksta, tai nesinori čia kažkaip tai bandyti kažką tai pakomentuoti ir įtakoti ar panašiai. Man tiesiog norėtųsi, kad žmonės į tai atkreiptų dėmesį, nes, na, sakymas, kad suvažiavimas, visuotinis susirinkimas, bet kokios asociacijos išrinkęs valdžią, na, taip, tai yra valia. Bet iš tikrųjų tai yra ir pareigos, ne vien teisė. Na, taip prasme, tai yra pareigos, jeigu tu sutinki kandidatuoti tam tikras pareigas, tu turi suprasti, kur tu eini. Ką tu atstovauji, kad tu nebebūsi eilinis tiesiog LASFO ten sportininkas ar organizatorius ar panašiai, kad tu eisi tam tikras pareigas. Tu reikia domėtis. Mhm. Tai bendraja prasme, iš tikrųjų, kas, kad taip pasakyt pakankamai suprantamai ir žmoniškai, kas yra nutikę, yra įvykęs tam tikras
konfliktas tarp, vadinkim, Lietuvos automobilių sporto federacijos pačios kaip po tokios, ar vadinkim, valdžios ir sportininkų, sakykim, tiek Vaidotas Žala, tiek Vytautas Švedas, žymus Lietuvos automobilių sporto atstovai pareiškė, kad jie nebe nori startuoti su lietuviškąja licenzija. Tai aišku, kad nieko gero turbūt. Kodėl kilo apskritai, kas įvyko, kokia čia priešistorė? Jo, tai kaip suprantu, vėlgi iš viešos erdvės, tai buvo turbūt visa pradžia. Man tas ir yra keista, kad aš nelabai suprantu, man kažkaip atrodo nenuseklu. Man labai kažkaip atrodo nenusekli pozicija būtent Lietuvos automobilių sporto federacijos. Prie visos pagarbos, na, yra tokia vienintelė Lietuvoje, viskas tvarkoja, bet man truputėlį su tą pozicija neaišku. Man tas konfliktas liktai jo viso šaknis liktai buvo dėl vieno asmens, Gedimino Maškausko pasisakymo Ukrainos atžvilgių, Ukrainos gynėjų atžvilgių, na, labai nepagarbaus viešoje erdvėje. Ir iš to išsirutuliojęs konfliktas, kuris, dėl kurio buvo sankcionuotas, na, vėlgi, reikia detalės žinoti, bet taip galima tokį įvaizdį susidaryti, tokį įspūdį, kad buvo sankcionuotas Vaidotas Žala, dabar etikos drausmės komisijos. Tačiau, ką aš matau iš paskutinių pareiškimų viešų iš LASFO pusės, tiek iš prezidento, tiek iš tarybos, kad jie atsiriboja nuo Gedimino Maškausko pasisakymų. Tai aš nelabai suprantu tada, iš tikrųjų, kur ten yra tos šaknis ir už ką vis dėlto buvo nubaustas Vaidotas Žala. Tiesą sakant, nes jeigu sutampa, kad Vaidotas Žala smerkė Maškauską ir LASFAS smerkė Maškauską, tai dėl ko nubaustas Vaidotas Žala? Tai taip labai toj vietoj, labai sunku suprasti iš tikrųjų tą tokį nuseklumą, nenuseklumą. Man apskritai atrodo, kad jeigu taip imti tas dvi barikadų pusės ir stengtis pamatyti tai iš šalies, tai kaip aš iš šalies bandau suprasti, tai, na, Vaidotui turbūt nebuvo kitos galimybės. Na, bet kuriam sportininkui, to labiau registravusiam kažkokias tarptautinės varžybas, na, ką jam belieka daryti? Na, jisai turi apeliuoti, nes jisai nestartuotų vat, šį savaitgalį jau, reiškia, Europos ralio čempionate Latvijai. Tai jisai turėjo apeliuoti. Tai pas jį viskas nuseklu. Jisai gavo nuobaudą, apeliuoja, viskas tvarkoja. Man nelabai suprantama, tiesą sakant, LASFO pozicija. Nes teisinis kelias, kai kas dabar viešuoja ir tai bando vėlgi komentuoti, kad, na, galbūt čia taryba dabar galėtų tą etikos drausmės komisijos sprendimą pakeisti ir panašiai kažkaip atšaukti. Ne. Nėra tokios galimybės, nes teisiškai tai nebūtų teisėta. Aš kalbu kaip teisininkas. Nu, taip, man sako, taip ir reikia. Arnai, kodėl tu laikaisi tokios pozicijos, čia būtų greičiau. Žiūrėkit, greičiau, bet neteisėtai man netinka. Aš norėčiau, kad būtų teisėtai. Na, man svarbus automobilių sportas, aš norėčiau, kad būtų teisėta. Tai jeigu teisėta, tai aš nežinau, aš ten mačiau, liktai buvo precedentų iš viešos erdvės, kad liktai du kartus buvo Maškauskas svarstomas, liktai buvo persvarstomas, kitą kartą persvarstomas, tai jeigu pati etikos drausmės komisija matyt persvarstytų, tai gal čia būtų kažkoks kelias, bet taip suprantu, kad to neįvyko, nes jau buvo nueita apeliacijos keliu. Tai kitas variantas, tai jeigu LASFAS visgi sako, kad irgi nepakeliui vertybės tos pačios su Vaidotu Žala, tai jeigu vertybės tos pačios, tai galbūt tada juk kaip vyksta apeliacijos nagrinėjimas. Dabar apeliacinio teismo pirmininkas turės suteikti po 10, reiškia, dienų ten pagal nuostatus abiem šalim ginčo pasirinkti arbitrą iš sąrašo. Tai tą padarius bus formuojama kolegija ir bus nagrinėjimas. Tai vėlgi, kokia tada nevaidoto, nes Vaidotas pateikė apeliaciją, aišku, jisai nesutinka su etikos drausmės komisijos sprendimu, bet kokia kitos šalies pozicija, tas labai yra svarbu. Tai ar jie sakys, kad ne, mes irgi nesutinkam ir tas ginčas toliau rutuliosis, ar jeigu jau tokie užkulisiuose vyksta pokalbiai, kad čia gal taryba, ar ten kas nors, tai sakau, tai nebūtų teisėta, tai gal jie tiesiog sutiks su apeliacija ir pasakys irgi, kad tas sprendimas neteisėtas. Tai čia būtų irgi labai greitas kelias. Tai čia būtų teisinis, greitas ir teisėtas kelias. Jie tiesiog sutinka su apeliacija ir nebevysto to ginčo toliau. Dabar tą, ką Vytoliai pasakė pats apie kitų šalių licencijas. Tai vėlgi, aš tame, tai tiesą sakant, nematau jokio kriminalo. Turime, aišku, kad, na, kaip ir sakai, na, nebūtinai tai yra labai gerai. Vis tiek matosi, kad kažkoks tai konfliktas yra. Bet aš tiesiog norėčiau vėlgi, jeigu tai pasižiūrėti chronologiškai į praeitį, tai tokiu atveju yra buvę. Tokiu atveju yra buvę ir,
na, pakankamai žinomi sportininkai, vėlgi tam pačiam klasikiniam rally Lietuvoj, dabar jau neminėsim tų vardų pavardžių, nebevažiuoja, bet tikrai nuo to jie, kad kažkurio metu irgi jų vertybės, kurios nebuvo net iškilusios labai viešumą, niekas apie tai nediskutavo. Facebook'o nebuvo gal. Facebook'o galbūt nebuvo. Facebook'as galbūt buvo, gal ne taip dažnai naudojamas. Tai tiesiog vertybės nesutapo su tuometiniu Laisvo prezidentu ir niekas neprieštariavo. Laisvo prezidentas sako, gerai, jeigu norite imkit kitos valstybės, jie pasiėmė Suomijos licenzijas ir važiavo. Ir nuo to nei jie buvo mažiau mylimi mūsų žiūrovų, nei to paties Laisvo, na, tiesiog šaltai mąstančių žmonių, nei to paties prezidento, turbūt, aš nežinau, jo į vidų neįlysiu, bet aš manau, kad ten kažkokių asmeniškumų niekas neperaugo. Ir galbūt jie dar dabar sveikinasi tie žmonės. Tai tarsi, čia vienas pavyzdys, ne? Čia ir šiaip, na, turiu pavyzdžių ir savo, apie savo asmenį, ta prasme, kaip oficialaus asmens licenzija, sakykime, to paties komisaro siekimo, jeigu taip galima pavadinti tos karjeros kažkokio tai darimo, tai irgi, na, nebūtinai tos vertybės sutapo, nežinau, kiek čia turbūt dabar, jeigu taip atgal atsukas, 18 metų atgal turbūt su kažkuom tai ten Lietuvos automobilių sporto federacijoje, su, sakykim taip, su asmenimis, kurie buvo atsakingi už komisarų tas pareigybės, už tą vystymą ir panašiai, na, tai teko tiesiog atsiriboti ir dirbti kitose šalyse ir kaupti tą patirtį. Beje, reikia, aišku, paminėti, kad čia yra kita teisinė situacija. Oficialaus asmens licenzijai nereikia sutikimo tavo kilmės šalies, federacijos, paso šalies. Tai yra, tu gali turėti, ne, vat, pavyzdžiui, jeigu sportininkas, tai jisai, sakykime dabar, Vytauto Švedo pavyzdys, taip, jisai pasiėmė Ukrainos federacijos licenziją, jisai negali šiemet gauti lietuviškos arba kitos dar šalies. Turi turėti tik vieną per metus. Tai oficialus asmo gali turėti bet kiek. Tiek, kiek šalių pripažįsta, kad jis nusimano va, toje šalyje konkrečioje, reiškia, galiojančias taisyklės. Tai čia buvo, aišku, kita teisinė situacija. Man nereikėjo sutikimo, man nieko, bet aš kažkiek stengiaus tobulėti, dirbti, įgauti patirties. Ir tada, nu, vat, labai neblogas pavyzdys, kad kažkada tai gavau skambutį iš Lietuvos automobilių sporto federacijos, kai pasikeitė galbūt, na, nežinau, požiūris ar kažkas tai iš vadovų, kur buvo pasakyta, Arnai, mes su tavo patirtim labai norėtume tave, pavyzdžiui, deleguoti į FIOS apeliacinį teismą, galbūt į teisėjo pareigas ir galbūt generalinė asamblėja FIOS tave palaikys. Tai taip ir gavosi. Aš nežinau, ar būtume turėję Lietuvoje tokį kandidatą, kurį galėjom tada deleguoti, jeigu taip vat, paklusniai kažkada, na, tiesiog galvą nulenkus tą lojalumą įrodinėjant kažkokį dirbtinį Laisvę. Tai aš čia, na, apie tą pačią temą. Ta prasme, kad licenzijų pasiėmimas tai yra tam tikra protesto forma. Sportininkų, aš suprantu, Vytautą Švedą, visiškai tai yra vertybiniai dalykai ir jisai juk nieko neįžeidinėja su ta licenzijos pasiėmimu. Aš mačiau jo postą Facebook'e, jisai absoliučiai parašė neutralų postą, jisai nieko ten, niekur, ne, be jokių necenzūrinių žodžių, be nieko, tiesiog pasakė, mūsų vertybės yra kitokios ir viskas, mes einam šito keliu. Tai aš manau, kad reikia palikti tokią galimybę sportininkam bent jau taip. Tebūnie, asociacijų laisvė jau šiandien minėta, dauguma išsirenka valdžią, bet kažkas iš sportininkų individualiai su ta dauguma nesutikdamas, jisaigi nieko blogo nepadaro. Jis netampa nei mažiau mylimų, nei kažkam. Ir čia kalbėti apie, matau vėlgi tokius postus kažkur socialiniai erdvėj, kad ten išdavė, kad ten Lietuva, nu palaukit, gerbiamieji, ką jis išdavė, nieko jis neišdavė. Jis lygiai taip pat. Aš sakyčiau taip, jeigu žiūrėti vėlgi teisinę reikalo pusę, tai gal net būtų gerai, kad tik tai tiek protesto forma ir pasireikštų. Tai jisai iš vieno FIA nario nuėjo pas kitą FIA narį. Reiškia, jisai pripažįsta FIOS valdžią, jisai pripažįsta, kad automobilių sportas yra padidinto pavojaus šaltinio sportas, tai yra specifika, tai yra ne kažkoks tai ten paprastas pasisėdėjimas prie kažkokios lentos. Ir tai yra iš tikrųjų pavojingas sportas ir jisai pats savo nepradėjo kurti taisyklių. Jisai nuėjo iš vieno FIA nario į kitą, jisai pripažįsta, viskas tvarkoja, paklūsta ir nieko neįžeidinėdamas tiesiog pasinaudoja tą galimybę. Tai aš tai manau, kad čia tikrai, na, tikrai jokio čia kriminalo aš tame nematau. Nu, tai gerai, tai aš tai turbūt irgi labai tikiuosi, kad, nu, gerai, vadinkim gal tą dalyką konfliktu, nežinau, gal nebūtinai konfliktas, bet tebūnie, kad jisai tikrai turės kažkokią
na, baigtinį laiko tarpą, kad jisai pasibaigtų kuo greičiau, kad sportininkai galėtų nediskutuoti, o važiuoti. Aišku, vertybiniai dalykai labai turbūt paveikė ir išlindo daugelį sričių, daugelį žmonių suskaldė tos nuomonės ir viskas buvo iš tikrųjų labai jautru ir reaguojama labai jautriai. O, nu, vis tiek proga yra pakalbinti tave, tai kaip gyvena šiaip bendras, nežinau, iš FIOS jau pusės pasaulio automobilių sporto, kokioj dabar stadijoje čia kažkas į kalną ar nuo kalno? Iš tikrųjų, aš tai džiaugiuosi, kad lyg tai viskas kol kas eina į priekį ir pakankamai gerai eina į priekį, tai man tenka dirbti tarptautinių komisarų paskyrimuose, na, pasaulio čempionatuose, pasaulio taurės, Europos čempionatuose. Tai visur, kur aš matau, na, pavyzdžiui, imkim klasikinį ralį. Tas pats promoteris atėjo iš WRC, atėjo į ERC, tai yra iš pasaulio čempionato atėjo tas pats ir tas pats promoteris dirba ir su Europos čempionatu. Tai reiškia, ką? Aiškiai, mes turim tiesioginės transliacijas savo visuose mobiliuose įrenginiuose su tais pačiais laptažiais, mes jau matom du čempionatus per metus. Ir tas, galiu pasakyti, gal kažkam atrodo, kad labai nereikšminga, tai yra labai reikšminga. Tai yra labai didelis žingsnis į priekį. Aišku, kad jis laikas susiderinti, na, kyla tokių, kaip sakant, visada iššūkių, bet aš matau, kad, na, tikrai sportas eina į priekį, klasikinis ralis, tai aš labai džiaugiuosi, kad dalyvių skaičiai, na pasižiūrėkim, vėlgi gerai, Europos čempionatas dabar, šį savaitgalį, pasižiūrėkim dalyvių skaičių Latvijoje, tada jau labai netrukus Estijoje pasaulio čempionato etapas, pasižiūrėkim vėlgi dalyvių skaičių, na tikrai, tai tikrai negali nedžiuginti. Na, tenka dirbti ir cross country disciplinoj, tai yra toj vadinamoj, na, Dakaro automobilė, ne, jeigu taip liaudiškai tariant, arba panašus į juos, kur varžosi, tai vėlgi, aš matau ir lietuvių ekipažų, ir šiandien praeitais metais pasaulio taurėje jau startavo lietuvių ekipažas, šiemet nuo pat pirmo etapo startavo lietuvių ekipažas, dabar tikrai žinau, kad bus lietuvių ir Italijos Bachos pasaulio taurės etape ir bus Vengrijos etape, kuris bus tik tai Europos etapas šiemet, irgi teks dirbti, tai matau, kad registruojasi. Tai iš tikrųjų aš džiaugiuosi ir už lietuvius, kad viskas taip, na, nesustojo, viskas juda į priekį. Man tos disciplinos irgi svarbios, na, kažkaip tai aš taip, matyt, tas automobilių sportas tokia upė, į kurią įbridus, matyt, taip ir tenka lygelė. Jo, tai džiaugiuosi iš tikrųjų, aš tai manau, kad viskas tvarkoja. Na, žinom, visi turbūt tas, kas domimės, kad, na, keitėsi ir FIOS valdžia, buvo generalinė asamblėja, baigėsi jau maksimalus, na, įmanomas terminas Žanui Todui, buvusiam prezidentui, dabar Mohamedas dirba tose pareigose ir, na, kažkokių tokių, sakykim, negatyvių, tai tikrai negalėčiau pasakyti, kažkokių tai poslinkių, o pozityvų, manau, kad kažkokio tai yra, nes vis tiek, na, kiekviena šluota nauja išluoja, tai kažkas tai ateina, kažkas tai kažką tai daro truputėlį kitaip ir kaip aš kol kas matau, tai, na, viskas juda neblogai. Kaip žiūri į lietuvius? Nu, šiaip apskritai, vat, sakykime, vis tiek tau tenka bendrauti su ta jau valdžiausia, kaip sakoma, su pagrindiniais žmonėm priimančiais sprendimus, tai vis tiek kartais pakalbat ten prie arbatos podelio apie, nežinau, mūsų sportininkus ar mūsų šalies sportininkų perspektyvas ateityje. Tai, na, žinai, kaip čia dabar pasakyti, labai to stengiamės nedaryti, tiesą sakant, nes jeigu turim apie ką kalbėti, tai tada jau blogai, tada gali būti interesų konfliktas, tada nebūtinai tas pareigas kažkokias gali eiti, bet taip, tai pastebi, aišku, kad visi pastebi, nepriklausomai nuo to, ar aš tą kalbą užvedu ar ne, man visą laiką rašo, džiaugiasi, kad, pavyzdžiui, tam pačiam Dakare, kuris dabar jau yra Rally Reidų pasaulio čempionato pirmasis etapas, na, ten
lietuvis. Pusė lietuvio. Jo, tai dabar jau bivuakė, tai ten jau lietuviškai susikalbėti gali, nes, nu, tiesą sakant, čia jau tapo tikrai kažkokia tautos sporto šaka. Bet jeigu kalbant apie rezultatus konkrečiai, tai, na, tikrai, jeigu kažkokiam greičio ruožiai atskiram, labai gerai pasirodo lietuvių kaip pat, nesvarbu, kuriai klasė, ar ten mažesnė, ar didesnė, ar jau čia visiškai toj, ten, kur matom Benediktą, ten Vaidotą ir panašiai. Tai nepriklausomai nuo to, kurioje klasėje, jeigu kažkas gerai suvažiuoja greičio ruožą, tai aš vis tiek gaunu žinutės iš oficialių asmenų, kurių net nėra tose varžybose, bet kurie seka. Nu, taip. Iš viso pasaulio, svarbu, Skandinavija, galbūt net kitas žemynas kažkoks. Tai tikrai gauni, kad Arnai, na, sveikinam, va, čia pažiūrėk, čia tavo tokia maža šalis ir jūs čia taip pasirodo. Tai labai smagu. Ir tas pats dabar apie Vaidą, kalbant apie paskutinį etapą Lenkijoje. Europos etapą, tai okei, ten gavosi kaip gavosi, nesigavo matyti taip jau visiškai absoliutę ten taip suvažiuoti, kaip galbūt norėjusi, bet tas Power Stage'o laimėjimas ir ten dar kito greičių rožo, nu, tai to prasme toksai buvo irgi, na, pripažinkim, kad taip, Lietuva skambėjo. Tai gerai, tai laikas bėga labai greitai, turbūt, nežinau, palinkėk dar ką nors trumpai mūsų lenktynininkai ir turbūt to pačiu Lasvui. Jo, tai aš turbūt norėčiau palinkėti tos santarvės, nes iš tikrųjų turbūt tik tai santarvė mūsų atves į geresnius rezultatus, į tą geresnę ateitį, kurios mes visi matyt labai trokštam. Ir aš tai manau, kad na tikrai galima rasti sprendimus ir tikrai aš jų linkiu. Aš tikrai linkiu sprendimų priėmimo, galbūt jau net ne kažkokių ilgų diskusijų. Man atrodo, kad jau viskas išdiskutuota yra viešoje erdvėje ir man atrodo, tiesiog reikia imti daryti sprendimus. Ir man atrodo, kad dar yra šansų, aš tiesą sakant, nenoriu sakyti už Vaidą, bet tas jo deklaravimas, kad, na, jisai ne dabar darėme licenciją kitos šalies, bet jis sakė, kad Dakarui galbūt ims tą licenciją. Tai yra dar laiko. Gal dar čia viskas bus kitaip. Tai gerai, tai aš prisidėsiu prie šitų linkėjimų. Tai ačiū Arnai. Šiandien mūsų laidoje svečiavosi FIA tarptautinis komisaras. Dvi kadencijas iš eilės viso 8 metus ėjęs FIA tarptautinio apeliacinio teismo ir tarptautinio tribunolo teisėjo pareigas advokatas Vilniaus universiteto teisės fakulteto dėstytojas Arnas Paliukėnas. Laidą vedžiau aš, žurnalistas Vitoldas Milius. Būkite sveiki ir vairuokite saugiai. Žalia rodiklė. Laida Žalia rodiklė pristato automobilių centras AutoAkstė, automobilių kėbulų remontas, konsultacijos, draudžiamųjų įvykių administravimas. AutoAkstė – servisas, kuriuo gali pasitikėti.